Labas vakaras visiems, įsijungusiems mūsų šios dienos tiesioginę transliaciją iš Alytaus čia. Bet Safe čempionato LKL kovos ir Alytuje. Šiandieną šeimininkai Dzūkijos krepšininkai priima svečius iš Kėdainių Nevėžio. Braunas. Neįdomi. Brauno ir Collinso mikrodvikovo šiandieną dabar kaip ant lėkštuvės. Pradėtas kamuolys ir sužaista kiek daugiau nei 3 minutės, o kėdainiečiai taškų dar nėra pelnę. O problemos po krepšiu ir toliau darosi visi ryškesnės Paulius. Namos būtent už gynybą. Čia dabar perimtas kamuolys ir Kendrikas Braunas. Į greitą ataką, dar du gražus taškai, Alytuje šiandieną šventė. 20 sekundžių neprireikia, kadangi klysta Kėdainių ekipa. Kendrikas Braunas ir vėl 4 sekundės Dzūkams. Jomantas. Ir Antonas Jomantas. Alytiškiai šiandien švęs, jeigu viskas taip ir toliau. 38-34 taškų Alytaus Dzūkijos pranašumas. Na, Jomantas kaip geriausiai savo karjeros laikais. Tas taškus Domarkas pelnė nuo 3 taškų linijos. Čia galbūt toks dėjimas. Dingės iš šalės iš karto drėbė 3 taškį. Čiausi Kolinsas dabar nepataiko pirmojo mėginimo, tačiau pats. Ir aš įsižaidėjęs, dabar 3 sekundės Dzūkijos atakai reikia mesti Danisevičio. Štai priešiai, Aidas Einikis, Domarko sąskaitoje jau 9 taškai, dabar ir 12, dar vienas taiklus jo šuvis už toli. Nesivertė per galvą Pasvalio klubo vadovai, kad išlaikytų šį rusą. Beveik tritaškis, beveik. Trauma Artūras Jomantas ir tikrai šiandien palieka labai gerą įspūdį. Čia J.C. Falleris pirmieji jo taškai iš šios. Grantas tikrai buvo neblogas žaidėjas, na ten truputį vėlavo jam atlyginimas, na ir supykęs numojas ranką. Dar tik jo debiutas Dzūkijos komandoje, bet jau yra požymių, jog gali tikrai būti naudingas. Ekipai, Mindaugas Sušinskas, greit ataka. Dabar net nežiūri krepšį iš tolimos distancijos Danisevičius. Tiesa, galiausiai yra priverstas mesti Paulius. Tos metimas šiandieną Collinsas nespėjo panašu jog išmesti kamuolio. Bet kokiu atveju, Alytaus Dzūkija šiandieną savo darbą padarė jie. Savo žiūrovo akivaizdoje rezultatų 81-61 pranoko tiesioginį konkurentą.